Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams balandžio 1 savaitę. Patarimas skorpionams apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė skorpionams apie jų balandį. Skorpionai, pas jūs mėnuo bus pilnas malonių akimirkų, gali būti ir finansinė gausa, malonūs susitikimai, šilti pokalbiai, pilnatvės ir džiaugsmo jausmas dėl žmonių, kurie jūs supa, būtent tie patys artimiausieji. Tai balandžio mėnesį tikrai turėsite ne vieną galimybę džiaugtis. Pirmąją savaitę jums iškrenta taurių 10. Jeigu turite santykius, tai nuostabi korta santykiams, tai yra, kai tiek vyras, tiek moteris atiduoda 100% savęs tiem santykiam ir gauna 100% atgal. Šaunus tandemas, jie papildo vienas kitą ir atrodo, kai jie kartu, tai tiesiog tai ir lieka žiūrėti į horizontą ir džiaugtis vaivorykšte, taip. Jeigu neturite santykių arba santykiai jums neaktualūs, tai vis tiek pirmąją savaitę bus kažkokia tai situacija, kuri privers jūs jausti pilnatvę gyvenime. Pavyks jums pabūti momente čia ir dabar ir pasidžiaugti viskuo, ko pasiekėte, kur esate, su kuo esate ir ką veikiate. Ir šalia jums iškrenta monetų šešetas. Monetų šešetas dažniausiai būna energetiniai mainai, tai yra būtent finansiniai dalykai. Pavyzdžiui, gaunate iš kažkieno kažkokias tai išmokas, finansinę paramą, kažkokias tai dovanas, arba jūs kažkam tais paskolinate, kažką tais paremete, gali būti net ir parama beglobiams gyvūnams, parama sergantiems žmonėms. Kai ši korta iškrenta, visada sakau, bet kokiu atveju tai yra puiki korta, kadangi jeigu jūs kažkam skolinsite pinigų, tai reiškia jūs turėsite užtektinai, kad galėtumėte paskolinti, o jeigu jums labai reikės tos finansinės paramos, tai reiškia jūs turėsite šalia savęs tokius žmonės, kurie tikrai jums suteiks tą pagalbą, kai jums jos labiausiai reikės. Bet taipogi monetų šešetas mes būtent matome ir šitoje iliustracijoje taip, kaip dvi moteris maloniai šnekučiuojasi gerdamos arbatą. Tai pirmąją savaitę galite tiesiog turėti elementariai labai malonų susitikimą su jum artimu žmogumi, ar tai jūsų draugė, ar tai draugas, ar senai nematytas pažįstamas, kolega, buvęs klasiokas, grupiokas. Ta pilnatvė tai pas jūs gali ateiti būtent po to pokalbio su tuo žmogumi. Na ir taipogi jums dar iškrenta pirmąjį savaitėj lazdų riteris. Lazdų riteris yra labai stringas, labai užsidegęs ir labai motyvuotas. Riteriai pas mus rodo
pajudėjimą iš stagnacijos taško. Kai tam tikrą laiką atrodė niekas nevyksta ir netikėtai, įgauname daug naujų jėgų, įgauname motyvacijos judėti į priekį, siekti savo tikslų, galbūt netgi kiekvieną dieną būti šiek tiek aktyvesni. Tai vat tas susitikimas gali priversti jūs kitaip pažiūrėti į savo gyvenimą. Galbūt jums kils naujos idėjos, kurios jūs būtent užmotyvuos eiti į priekį ir siekti savo tikslų. Jeigu tai malonus laikas su antraja puse, tai būtent tas malonus laikas, tas pasimatymas, tie gilūs pokalbiai, taipogi gali būti tas jūsų arkliukas, ta motyvacija judėti į priekį ir siekti savo tikslų. Taipogi šitas riteris gali rodyti keliones ar daugiau laiko praleidimo viešajame transporte. Galbūt jūs keliausite pasimatyti su savo ta antraja pusė, nustebinti kitą žmogų, galbūt keliausite nustebinti savo draugę, kuri gyvena kitame mieste. Galbūt tiesiog pirmoji savaitė bus tokia, kai jums reikės daugiau keliauti iš taško A į tašką B ir pamatysite daug kažkokių tai žmonių, turėsite su jais daug malonių pokalbių, taip, ir būtent tokia savaitė jums ir kels tą pilnatvę, kad aš pabendrauju su įvairiais žmonėmis, aš pabūnu skirtingose lokacijose ir tai man teikia džiaugsmą. Bet pirmąją savaitę pas jūs yra stipri vidinė pilnatvė ir kažkoksai tai užsidegimas, didesnis kiekis energijos, judėti, daryti daugiau negu iki tol. Toliau antrąją savaitę jums dar kartą iškrenta taurių 10, ką jūs turėjote čia taurių 10, tai čia irgi jums iškrenta taurių 10, šalia jos iškrenta monetų 10, tai netgi 20 taurių ir monetų. Tai apskritai monetų 10 turi panašią reikšmę kaip taurių 10. Monetų 10 atsakinga už didelius pinigus bei gerą laiką su šeima ir apskritai šeimą kaip vieną iš didžiausių žmonių vertybių. Nepamirškime, kad jums ir čia ėjo kažkokie tais finansiniai mainai ir pilnatvė. Čia taipogi mes turime kažkokius tai finansinius reikalus ir vėlgi tą patį džiaugsmą pilnatvę. Tai kas čia gali būti? Pagal šias abi kortas gali būti kažkokie tais šeimos turto reikalai, šeimos piniginiai reikalai, galbūt keisis finansinė padėtis vieno iš jūsų šeimos nario ir tai jūs visi švęsite. Jeigu biudžetas bendras, tai žinoma, jūsų artimojo finansinė sėkmė reiškia ir jūsų puikia finansinė padėtį, taip. Taipogi tai gali būti tiesiog šeimos susibūrimas. Galbūt antroji savaitė bus ta, kai pagaliau visi kartu galėsite praleisti daugiau laiko. Galbūt kažkas iš jūsų pasiims atostogas ir tokiu būdu jums pavyks praleisti daugiau kokybiško laiko su savo artimaisiais ir net susigalvoti kažkokių tais labai įdomių veiklų. Jeigu ne šeima, tai gali būti netgi kažkokio tai šeimos turto sėkmingas pardavimas. Gausite galutinį palikimo nuosprendį, taip. Pavyzdžiui, prieš pusę metų išėjo iš gyvenimo senelis senelė ir pagaliau bus aiškus turtiniai reikalai. Jeigu ne šeimos nariai, ne antroji pusė, tai tiesiog yra didžiulė vidinė pilnatvė, džiaugsmas ir puikia finansinė padėtis. Na ir šalia iškrenta didysis arkanas žynė ir mes čia matome pagyvenusią moterį, tai būtent dėl to sakau, kad gali būti, kad pagaliau praėjo tam tikras laiko tarpas, kai buvo aiškinamasi, koks turtas yra paliktas, kam jisai gali priklausyti, ar yra skolų ar nėra, ar yra kažkokių tais įsipareigojimų ir kam visa tai nukeliaus, taip. Tai gali būti tokia situacija. Kas praėjusią pusę metų neturėjote jokių netekčių, jokių išėjusių šeimos narių, tai čia jums gali būti kitokia situacija. Žynė visų pirma reiškia paslapčių atskleidimą. Kažkokia tai svarbi informacija gali jūs pasiekti. Tai, kas jums buvo nežinoma, tai, kas jums gali būti naujiena. Pavyzdžiui, ateina jūsų suaugęs sūnus ir pristato savo būsimą žmoną ar sužadėtinę, ar pavyzdžiui praneša naujieną apie nėštumą, kadangi žynė taipogi yra motinystės ir moteriškumo korta ir būtent jos rankoje laikomas granatas, tai yra būtent vaisingumo simbolis,
Tai kadangi mes matome netgi 2 šeimos kortas, taip, tai tikrai gali būti ta džiugi žinia ir pilnatvė susijusi būtent su šeimos pagausėjimu. Žinė dažniausiai reprezentuoja tarologus, bet apskritai žinė yra moteris dirbanti su žmonių emocijom, jausmais, pavyzdžiui, psichologė, psichiatrė, ir visų ezoterinių profesijų atstovės, tai yra astrologės, tarologės, numerologės. Būtent tokios moteris, į kurias mes kreipiamės ir jos išklauso mūsų problemų, nerimo ir visų baimių, kurios mums šauna į galvą, taip. Tai galbūt apsilankysite pas tokią moterį, kuri yra empatiška, kuri jūsų išklausys, duos galbūt kažkokių tais protingų, naudingų patarimų susijusių su šeimos santykiais, tai gali būti netgi nuėjimas kartu su savo antraja puse pas psichologą. Galbūt turėsite kažkokią tais poros terapiją, kurios metu bandysite spręsti savo šeimos problemas, bet panašu, kad tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę jūsų vidinė būsena bus nuostabi, jūs turėsite didžiulę pilnatvę. Tuomet tiek trečiąją, tiek ketvirtąją savaitę pas jūs iškrenta taurių septynetas, o taurių septynetas yra didžiulio kiekio pasirinkimų korta arba iliuzijų korta. Apskritai iki mėnesio galo mus dar tikrai veiks retrogradinė Venera ir retrogradinis Merkurijus. Kai planetos eina atgal, tai reiškia visos tiesos mes nematome. Tai geriau neskubėti niekada daryti kažkokių tais išvadų, nes greičiausiai taip susidėlioja visos planetos, kad neįmanoma net ir ieškant tos tiesos, greičiausiai ta tiesa nebus mum matoma. Ir jums iškrenta kardų 10. Kardų 10 rodo etapo pabaigą. Toks etapas, kur jau sugrįžti atgal nebeįmanoma, taip, kažkoksai tai įvykis, kuris pasibaigė ir jūs turite priimti tai, kad jis pasibaigė, kadangi dažniausiai čia yra reprezentuojamas lavonas, taip, ir jeigu jums kiltų mintis, gal galima kažkaip tą etapą pratęsti ar atnaujinti tą visą situaciją, negalima, nes lavono tiesiog neįmanoma prikelti, taip, būtent dėl to yra sugalvota tokia iliustracija. Tai greičiausiai kažkoksai tai gyvenimo etapas pas jūs artėja į pabaigą ir tai gali būti toksai pavyzdys, kaip pavyzdžiui turėjote terminuotą 2 metų darbo sutartį ir moteris jau grįžta po 2 metų, taip, ir jūs jau suprantate, kad tojaus jūsų darbas šitoje įmonėje baigėsi. Arba, pavyzdžiui, 9 mėnesius praleidote be darbo, taip, gaudavote išmokas iš užimtumo tarnybos, bet suprantate, kad jau, pavyzdžiui, 8,5 mėnesio praėjo ir greitai jums reikės galvoti, ką daryti, nes, pavyzdžiui, darbo kol kas jūs neradote, taip. Taipogi tai gali būti ir vaikelio išnešiojimas, taip, kad tuoj sueis 9 mėnesiai ir reikės pasitikti savo vaikelį. Ir taip, kaip buvo iki to momento, daugiau niekada taip nebebus, nes jūsų rutina, jūsų vertybės gali drastiškai pasikeisti, taip. Ir prie to paties jums iškrenta didysis arkanas teismas, kuris visada rodo didįjį teismą. Labai retai jisai rodo būtent tą realų mūsų teismą, taip, kaip instituciją. Tai yra dažniausiai karminis teismas, kai angelai atkeliauja iš dangaus pranešti informaciją mirusiems, ar jie keliaus į rojų, ar jie keliaus į pragarą. Tai šita korta gali rodyti vidinės transformacijas, jūsų vertybinės transformacijas kažkokias tai, kurios nutiks būtent tą trečiąją savaitę, taip. Galbūt tos kažkokios tai pabaigos, kažkokių tais etapų jūsų gyvenimo privers kažkaip kitaip pažiūrėti į gyvenimą. Jūs suprasite, kad galbūt tai, kas buvo labai baisu, jums dabar yra jau nebebaisu, kad jūs jau pribrendote kažkokiam tai naujam etapui savo gyvenime. Tai taipogi gali būti ne tik vidinės transformacijos, bet kad trečiąją savaitę jūs pasieks svarbi žinia, kadangi angelai taipogi čia praneša informaciją, taip. Tai dažnai būna, kad šita korta rodo, kad ateis iki jūsų kažkokia tai svarbi informacija. Ir taipogi tai yra vertinimo korta, kai gali būti, kad kažkas vertins, sakykime, kaip jums sekasi darbe, o galbūt ateis kažkokie tais inspektoriai iš valstybinių institucijų vertinti taip, kaip jūs laikotės higienos reikalavimų, ar būtent kaip jums sekasi tvarkyti su savo
finansinė verslo dalimi. Galbūt tai bus paskutinis vertinimas, taip, ir daugiau tokių vertinimų nebebus. Galbūt jūs žinote, kad artėja paskutinis egzaminas ir va tai bus jūsų paskutinis egzaminas 3 savaitę. Bet panašu, kad greičiausiai kažkas eina į pabaigą ir jūsų sąmoningumo lygis auga, kažkaip kitaip jūs žiūrėsite į gyvenimą. Ir vis dėlto šita korta rodo, kad ir kas nutiks 3 savaitę, taip turėjo nutikti. Jums gali atrodyti, kad galbūt tai yra nesąžininga, bet tai bus sąžininga. Yra priežastis, kodėl taip turėjo nutikti. Ir va ta taurių 7 iliuzijų korta, galbūt jūs nesuprasite, kodėl taip nutiko. Taip, galbūt jūs to nesitikėjote, bet taip turėjo nutikti. Arba gali būti, kad kažkas tai baigėsi jūsų gyvenime ir dabar jūs turite pasirinkti, ką reikės daryti toliau, taip. Galbūt jūs norite užsiimti šiek tiek tuo, šiek tiek tuo, šiek tiek tuo. Bet pagal šią kortą yra sakoma, kad nešvaistykite savo energijos, va taip neplėšykite dalimis. Labai svarbu yra susikoncentruoti į 1 arba 2 gyvenimo sritis. Tai va jeigu nežinote, kurios yra svarbios, tai būtent jums reikia iš naujo peržiūrėti savo tas vertybės, padaryti tai kažkokius vertybinius pokyčius. Ir tada jums lengviausiai pavyks išsirinkti tą jums tinkamą taurę. Na ir paskutinę savaitę, kaip minėjau, jums vėl iškrenta tas taurių 7. Tai gali tos idėjos, tie pasirinkimai išlikti tiek 3, tiek 4 savaitę. Bet šalia jums iškrenta lazdų 8. Tai yra labai labai greita korta, kuri gali rodyti vėlgi labai greitai ir netikėtai ateinančias naujienas. Apskritai, jeigu turite savo kažkokią individualią veiklą, savo verslus, tai gali būti netikėtai, kad didelis kiekis žmonių jūs pastebėjo ir atskrenda, taip kaip 8 lazdos atskrenda į jūsų elektroninio pašto dėžutę su užklausomis kažkokiamis prašymais. Galbūt jie nori užsisakyti jūsų paslaugas, užsisakyti jūsų prekes, gauti daugiau kažkokios tai naudingos informacijos iš jūsų. Galbūt jie nori bendradarbiauti su jumis. Gali būti netikėta didžiulė paklausa skriejanti į jūsų pusę. Ir plus čia mes labai gražiai matome krentančią žvaigždę. Taip, kai krenta žvaigždė, reikia sugalvoti norą ir tas noras išsipildo. Tad atrodo, kažkas jūsų gyvenime baigėsi, bet tuo pačiu jūs labai greitai lyg ir įsivažiuojate į kažkokius tai naujus dalykus, taip. Tai puikia korta kelionėms, ypatingai kelionės oru gali būti pagal lazdų 8. Vėlgi kažkokios tai žinios, kurios yra netikėtos. Jūsų matomumas, populiarumas gali išaukti. Na ir vėlgi puikia korta paklausai, taip. Jūsų prekės, paslaugos gali būti išpirktos. Ir tas taurių 7 gali rodyti, kad pas jūs netikėtai atkeliauja didelis kiekis žmonių, kurie nori su jumis bendradarbiauti, kurie nori jums pasiūlyti kažką tais. Ir jums sunku išsirinkti tada, kuris variantas būtų geriausias. Jūs net nesitikėjote, kad pas jūs gali būti tokia paklausa, taip. Na ir šalia jums iškrenta taurių 6, kuris rodo nostalgiją ir viską, kas susijęs su praeitimi. Galbūt susitiksite žmonės iš praeities, galbūt keliausite į vietas, kuriuose užaugote, praleidote savo paauglystę. Galbūt susitiksite praeities kolegas, bendraklasius, bendradarbius, grupiokus, mokytojus, dėstytojus. Galbūt netgi tie pasiūlymai ar tie laiškai, kurie ateis, bus susijęs su žmonėmis iš praeities, su kuriais jūs jau seniai nebendravote. Gali būti, kad jūsų buvęs mylimasis pas jūs atkeliaus, taip netikėtai kaip iš giedro dangaus ir pasiūlys jums kažką tais. Tai tokiu atveju šita korta jums rodo iliuzijas, kad nereikėtų pasitikėti viskuo būtent tuo, kad tas žmogus siūlo ir sako, taip. Bet jeigu netikėtai gaunate didelį kiekį kažkokių tais variantų, tai šita korta tiesiog įrodo tą didelį kiekį variantų. Bet jeigu didelio kiekio variantų jūs neturėsite ir neturite jokios dilemos, kad, sakykime, kurį variantą geriau iš tų pasirinkti, tai reiškia, būtent tas taurių 7 jums rodys iliuzijas. Ir jeigu atkeliaus netikėtai tik būtent tas vienas žmogus,
tai greičiausiai jisai nesakys visos tiesos ir jums nereikėtų priimti kiekvieno jo žodžio labai rimtai. Na, o jeigu dabar turite santykius, tai taurių šešetas gali rodyti nuostabų laiką kartu, kai abudu investuojate 100% į santykius, atiduodate vienas kitam pilnai į save, galite net sulaukti kažkokių tais dovanų pagal tą kortą, galite sulaukti papildomo dėmesio iš savo partnerio, gali būti netgi bendra kelionė su savo partneriu. Ir jūs taip tą kelionę apsvaigins, kad jūs viską galite pradėti matyti per rožinius akinius, irgi tas šiek tiek blaivus protas gali kažkur tais dingti. Taipogi gali būti, kad tas praeities momentas, taurių šešetas, tai bus jūsų motyvacija judėti į priekį, tai bus jūsų motyvacija pasirinkti jums tinkamiausią variantą iš tų 7 ir imtis kažkokių tais veiksmų labai greitai, taip. Tai mes čia pas jūs turime 7 ir 6. 6 labiau susijęs yra su praeitimi, viskas vyko jūsų praeityje, o 7 susijęs su ateitimi, taip, kokį mes sprendimą pasirinksime, kuris sprendimas būtų geriausias mūsų ateičiai. Ir gali būti kažkokie tais netikėti pokyčiai, žinios susijusios su jūsų praeitimi ir ateitimi, taip. Tas lūžio momentas, kadangi mes čia matėme, kad pas jūs kažkas tai greitų metų baigsis ir jūs toks jausmas dabar esate tam vidurinėme taške tarp būsimos ateities, tarp savo jau tuoj pasibaigiančio etapo, kuris taps praeitimi ir ateities to jūsų greitai be prasidedančio etapo, kuris virs jūsų dabartimi, taip. Ir labai greitai gali atkeliauti kažkokia tai žinia, kažkaip tai susiklostyti situaciją, kad jūs net nepastebėsite, kaip greitai jūs pabaigsite tą savo gyvenimo etapą ir taip netikėtai užsikurs visiškai naujas etapas ir gana net greitai jisai gali įsivažiuoti. Na, o jūsų balandžio mėnesio patarimui iškrito didysis arkanas imperatorius ir jau ne pirmasis ženklas, kuriam iškrito ši korta. Imperatorius yra žmogus su statusu, kurio visi klauso. Ir toks jausmas, kad jūs būsite populiarūs balandžio mėnesį ir žmonės norės paklausyti jūsų žinių, jūsų išminties, tai drąsiai skleiskite tas savo žinias, tą savo išmintį ir patirtį, bet nepamirškite, kad būtent su tuo aukštu statusu ateina ir didelis kiekis įsipareigojimų. Tai reiškia, nebijokite balandžio mėnesį prisimti įsipareigojimų tam tikrų, taip, galbūt įsipareigojimai susijęs su jūsų šeimos nariais, taip, su šeimos nariais ir finansiniais dalykais, galbūt jums reikia paremti savo šeimos narius, galbūt jums reikia paremti ir savo draugus finansiškai, taip. Svarbu nepamiršti, kad mes esame visuomenės dalimi ir kad dalį savo pajamų reikia skirti tiems, kuriems labai tų pinigų reikia. Tai kaip ir yra mūsų nerašytinis toksai įsipareigojimas, kadangi mes visi priklausome tam tikrai visuomeniai, tam tikriems bendruomenių ratams, taip. Tai nepamirškite prisimti atsakomybių ir nepamirškite prisimti atsakomybės pačios svarbiausios, tai yra už savo gyvenimą ir už savo gyvenimo sprendimus. Ir tos iliuzijos ar tas didelis kiekis pasirinkimų, kuriuos jūs čia turėsite mėnesio gale, prisimkite atsakomybę ir išsirinkite tikrai tai, ką norite išsirinkti, tuo pačiu ir nepamirždami to kiekvieno pasirinkimo pasekmių, tiek jums, tiek žmonėms, už kuriuos jūs esate atsakingi. Na ir šis imperatorius yra avino zodiako ženklo, o avinai pas mus yra ugnies stichija. Ugnies stichijos žmonės yra labai aktyvūs, jie imasi iniciatyvos, jie nelaukia, kol kažkas išties pagalbos ranką. Tai ir jūs turite būti super aktyvūs balandžio mėnesį, rodyti savo iniciatyvą, rodyti savo pagalbą, rodyti, kad jūs nebijote įsipareigoti ir visata jums atseikės visko su kaupu. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Dažnai bijome ne savo vidinės tamsos, o talentų, įgimtų dovanų, unikalumo šviesos. Ir iš tiesų tai yra tiesa, kadangi pasižiūrėkite, jeigu kas nors mums pabaksnoja pirštu į mūsų blogasias savybės, tai mes dar su tokiu pasididžiavimu galime atsakyti, kad aš esu toks, koks esu
ir nesiruošiu aš čia nieko keisti. O kai ateina reikalas kalbėti apie mūsų talentus, apie mūsų stipriasias puses, mes net bijome jas paminėti, mums atrodo, kad čia mes tik įsigalvojame, neturime mes jokių talentų ir tie talentai negalėtų niekada virsti mūsų pagrindiniu darbu. Nors yra žmonių, kurie aplinkui sako, kad tu nuėjai ne į tą sferą, tu turėjai eiti ten. Koks pas tave didžiulis talentas, oho, kaip tu puikiai darai tą ar aną, aš net nebūčiau pagalvojęs. Bet ne, kažkodėl mes visada slepiame savo talentus, mes labai bijome juos lavinti ir kad tik nedaug Dieve niekas tų talentų nematytų, taip, to mūsų unikalumo mes kažkodėl labai nenorime įsiskirti, dažniausiai mes norime įsimaišyti į tą minę, nors iš tiesų tai mūsų gyvenimo tikslas ir yra eiti, vystyti tos savo talentus, pamastyti, kaip tie talentai gali padėti kitiems žmonėms, toje visuomenės grupėje, kuriai mes priklausome, taip. Tai vat prisimkite atsakomybę ir už savo talentus, įgimtas dovanas, unikalumą, šviesą, pradėkite juos ugdyti ir kaip tik greičiausiai čia pas jūs nusimato naujas gyvenimo etapas, tai nepamirškite į tą etapą būtent pripliusuoti ir tų savo įgimtų talentų. Tai skorpionai, linkiu nuostabaus, pilnatvės ir šilumos pilno balandžio mėnesio. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.